Trumpai. Kaip nemėgstu, bet šį kartą trumpai. Nenoriu nieko, kaip sakant, dėl varžybų aiškinti, nei ką. Iš šono matosi, bet dabar rūbiniai pasakėm, kad jau tikrai tai paskutinis buvo dalykas, kad mes vis dėlto, kaip bebūtų, turim visi susitelktam to paskutinio mėnesio. Tikrai nesam mes ta komanda, tai yra esam ta komanda tikrai, kad su visais galim žaisti. Tik reikia visiems pagalvoti apie save ir man, ir žaidėjim, visiems absoliučiai. Vis paimsim, važiuosim į Londoną, gal grįšim, sueisim, padarysim vakarienę, reikia pasišnekėti, nu, per daug asmeniškumų yra komandoje, va kas yra. Tai aš manau, tokį viens kitam priekaištavimų, jų aš manau, neturi būti. Tai vat pagrindas, jeigu mes šitą dalyką per 10 dienų sugebėsim kažkaip tai padaryti, aišku, čia daugiausia, kaip sakant, treneriu, bet aš manau, žaidėjai labai, labai turi padėti šitam dalykui. Aš manau, mes balandį, kas liko tas rungtynės, mes tikrai žaisim gerą krepšinį. Ką turite omenyje asmeniškumai? Aš manau, kad matymas vienas kito klaidų. Ta prasme, padarai pats klaidą, atsisėdęs, matai, va, padarė klaidą. Kita, va, tokia, svetimų žmonių klaidas. Mes visi tikrai, jeigu mes nedarytum klaidų, mes tikrai būtum laimėję, ypač pirmą pusę, kai gynyboj buvo. Pakeitėm truputį sistemą, biškį antrą pusę gal ir gavosi, bet vėl ten paskui polimas kažkas nesėjo. Bet esmė yra tokia, kad visi daro dabar prie šito žaidimo, mes labai daug klaidų dar. Labai. Aišku, čia tame vėl galima ieškoti daug visų, kaip sakant, priežasčių, bet aš manau, kad pagrindas yra, kad žmogus žaisdamas, kiek žaisdamas, 2-3 minutės, įėjęs į aikštelę 2-3, 4, kiek, kad ir įdeda, kad tai būtų komandai naudinga. O ne tai, kad aš ten 3 ar 4 tik žaidžiau, jei komanda gerai žaidžia, reikia, jei blogai žaidžia, tai jau trenerių problema, kad tos keitimus daryti. Su tais keitimais irgi nėra lengva, yra daug žmonių, norisi duoti, kaip sakant, visiems pasireikšti, bet taip nebūna. Treneri, netgi ir su labai gera chemija, ar šiandien būtų buvę galima susikauti su Lietkabelio? Manau, kita klausimo dalis, ar Kervinas Bristolis negalėjo jau žaisti pavosiu Čepkaičiu? Esmė ta, kad Kervinui koja. Mes ten galės ir galėjo, bet aš pradžią, kai paėmiau, išleidau, jis esmė prieš labai blogai susiginė prieš Lavrinovičius. Nu, matyt, pirmą pusę. Niekas neapsiginė prieš jį. Nu, kodėl? Antrą pusę ten mes jau tritaškų taip labai daug negavom, jeigu taip, ypač trečią kėlinį, paskui jau ten kaip gal. Bet visumoji mes, aš ne taip gal įsireiškiau, ką mes buvom susitarę, nes, nu, suprantat, Šištofas yra universalus, jis gali atšokti, labai yra čia visokių variantų, jis nekvaila žaidėjas, mato, kad keičiam, jis eina į apačią, tai, bet mes buvom susitarę, kaip į ten žaist vienu žodžiu, nu, ten padarė tų klaidelių, bet visumoji tai jam ten koja, nežinau, nu, nežinau, sakė, kad vakar, dabar šnekiom, lyg tai buvo pasiruošę žaist. Nu, tas... Kokia Deniso Lukašovas buvo? Nu, blogai, jam skauda, šiandien aš jį prašiau, kad jis žaistų skaudančią koją. Dabar vėl kitas dalykas, gal reikėjo Denisovo neregistruoti, o registruoti Gedam atseina. Bet mes pagalvojom taip, kad Gedas daugiau vis tiek eina toksai, kaip prie žemesnių žaidėjų, kad užcentruot. Gal galvojom, kad aukštas sąstatas iš toli nemeta bus naudingiau šitas Denisas. Nu. Nu, aš ten irgi gal, žinot, visumoj emocijos tokios. Paėmė žaidė, paskui sėdėjo, man atrodo, ketvirtą kėlinį šią. Žmogus sėdėjo, žinot, ir prie to rezultato, tai, nu, realiai, žinot, emocijos. Visumoj jis pasakė, aš ten užpikau, kad gal neišeis į tą aikštelę. Nu, suprantat, suveikia rungtynių metu tas kartais, žinot, kaip sunku dar, kad jeigu blaiviai, nu, čia... Negaliu sakyti, kad aš jau labai blaiviai reaguoju viską, nes labai sunku. Treneri, praeitą savaitę aštriai pasisakėte apie santykius su Jurgiu Laurinavičiumi. Ar per savaitę pavyko juos įsiaiškinti? Ne, nu kaip, ne, nu ką, kaip čia dabar aršiai?
Tai kur čia, jūs taip girdėjot, kad taršiai, aš tik tai... Čia šitoje salėje... Nu tai pasakiau, kad... Jurgis ieško, kaip prisikabinti. Nu tai, bet matote, varšiai, kai aš pasakyčiau, tai netaip nuskambėtų. Čia aš ne aršiai pasakiau, kad nu, man taip atrodė. Žinot, man gal ir šiandien atrodo, kad teisėjai klydo ar kažką, nu žinot. Bet čia žinot, kiek gali mokėti už tas baudas. Šiandien jūs kalbėjot praeitą savaitę, kad jūsų komanda išėjo nekovinga. Šiandien mano matymų komanda buvo labai kovinga. Vat labai yra iš šono, aš jums galiu pasakyti, kovingumas buvo tarpais. Nepastebėjot? Nepastebėjau. Labai matėsi. Ir matėsi labai tie momentai. Labai tie momentai matėsi. Mes ėjom, aš dželo, aš sakiau, kad šiandien bus sunki diena, nes ten dideli žmonės, jam bus sunku. Jis ten, suprantat, žaidė jam realiai nesisekė. Ten pirmą, tą trečią kėlinį jau padarėm derinį, įmetė tą tritaškį viską, bet ten buvo šiandien sunku. Ir žinot, jis tas penkias tas klaidas padarė, tada biškiai žaidėja matosi, žinot, kad, nu buvo, žinot, čia jeigu dabar ieškot, aš vyrams sakau, dabar apkaltint žmogų, buvo klaidų. Buvo klaidų iš jo, bet tos, žinot, kaip tyčia, tos matomiausios klaidos būna, kur jisai stovėjo. Būna kartais, kad ten vieno žaidėjo, suprantat, viskas, kas yra, blemba atrodo, jo nepadėjo, jis netėjo, jis nepadarė. Tai va šiandien buvo tas pats su Džiavu. Jis ten nepasikeitė, jis liko su penktu numeriu. Žinot, kaip bebūtų, eina tas laikas ir 3 mėnesiai atrodo, bet nu, gynyba, kaip bebūtų, yra vis tiek. Jis jeigu dadėtų gynyboje ne kokią 20-30% to supratimo, tai jis tikrai gali žaisti, bent Europoje tai tikrai gali žaisti. Jūsų paties žaidėjai, kai jums sako, kad reikia keisti dželo, nuo suolo... Kur jūs taip? Aš girdėjau. Kiek jums apsunkina visą darbą? Apsunkina. Tai jūs patys turbūt paklausėt ir galit savo atsakyti. Aš jums sakiau, kad labai tai yra sunku. Tai yra sunku, nes iš dalies jie kažkur būna teisūs. Kažkur, suprantat, bet esmė čia jau, suprantat, vyksta tokia, kitur kai būtų atviras pasakymas toks. Mes žaistum kur nors kitur čia, lietuvis ten bėgioja, pas mumis tikrai ne vienas padaro daug klaidų, bet jie tai praryja. Aš šiandien tą pasakiau, baikit, gana, praėjau 3 mėnesiai, nu baikit. Paimam, pakeisiu, bet nu, ateikit, padėkit, palaikykit. Čia yra svarbiausias dalykas. Jis yra mūsų komandos narys, kaip bebūtų. Šiandien, pažiūrėkit, paprastas dalykas. Šiandien įleidau Melo, jis gerai sužaidė gal. Jis gerai sužaidė. Treneriai, aš irgi būčiau pataikęs tą 30. Nu, ir tu jau pataikytum. Esmė, suprantat, kad jis tikrai gerai sužaidė. Praeitas rungtynės, kas liečia su Kėdainės, aš padariau didelę klaidą. Buvo vienas didžiausių lūžių, buvo mūsų 3 ar 4 taškai, jis išėjo tikrai nepasiruošęs, kažkaip man tada atrodė, kad jis tikrai nepasiruošęs, bimbai mes gavom -3. Ir tikrai ten buvo vienas iš didžiausių rungtynių lūžių. Ir tikrai aš paskui galvoju, nu ką man, bet žinot, prieš tai išėjo Brodusas padarė, Maceina klaida, nu lemba, nu taip galvoju, nu kaip šiandien, va ne, bim. Ne, aš prie jo priejo ir sakau. Ne, nu tai panašiai. Va. Aš jam sakau, ar tu pasiruošęs žaisti? Nu jis taip žino, tai aš sakau, jei pasiruošęs laikės ir išėjo. Bet esmė, matot, nu, sakau, vėl problema ta gynyba. Nu, visi žinot, pripratę, bet tikrai problema. Puolimas su juo, aš galiu pasakyti, jis įdomus. Su Dželu, aš pasakysiu, kodėl. Su Melo. Jisai gauna tą kamuolį, jis viens ant vieno beveik visus gali apžaisti. Ateina, jūs tu įnumėti, nu, reikia laiko, aš sakau, aš ir sakiau labai anksčiau, reikia tą Melo pasimti va taip vien. Ar Melo, ar Dželo. Turi jie būti su komanda, kaip dirbti, nu, kaip kumštį, suprantat. Vieną be tėvelio ir be kamerų? Panašiai. Panašiai, aš manau, nes viskas gerai, tėvas Lavaras duoda, kaip jis įsivaizduoja, tų visų, kaip sakant, pamokymų. Bet suprantat, ir aš įsivaizduokit, va, kai buvo ypač pradžioj, aš labai daug nuolaidžiavau, ypač Melo. Jam 16 metų. Ypač pirmą tą mėnesį. Aš tikrai daug nuolaidžiavau.
Nes jis yra jaunas, aš galvoju, žinot, adaptuotis. Melo, Dželo yra lengviau. Melo toksai. Ir aš, ir suprantat, kai tu visą mėnesį nuolaidžiavai, yra paskui labai sunku tą padaryti. Labai sunku. Bet sakau, rezumė, va šiandien mes šnekėjom, mes turim vieną mėnesį. Parvažiuojam, sakau, vyrai, važiuosim, pasisėsim, viskas, ką norit, daugiau taip negali būti. Tas, ką šiandien buvo, dar 20% turi komandą ir aš sakau, šiandien prie gero to viso mes tikrai galėjom šiandien kovot su Lietkabeliu. Labai sunku. Priekinė linija viską suprantu, bet mes tikrai su tuo užsivedimu kova, mes tikrai, jeigu mes pataikom tritaškius, salėje užsiveda, mes tikrai galim žaisti. Emocijų. Nu? Aš vėl kokią pusę valandos atsakinėsiu. Bet jau čia mano tai paskutinė. Nu? Tai kai Melo išėjo į aikštę, tie ištikimiausi Vytauto fanai atsisėdo ir nebepalaikė komandos. Vat suprantat, aš to nemačiau. Bet realiai kaip bebūtų. Visa salė pradėjo plot. Ir aš manau, čia irgi dalis komandos. Supranta, nu, aš suprantu, kad ten buvo taip, nu, bet nu, negalim. Nu, realiai aš jau žiūrėkit, nu, kaip be būtų šiandien, kai mes jau ir Melo išėjo, ne, nu, realiai labai buvo sunku atlošti. Mes ten atlošim datą 12 iki 10 gal netgi, nu, bet jau ne ta komanda. Lietkabelis, ne tie, ne vaikai yra Lavrinovičiai. Jie pamatė, kad mes mažesnių protingai pasikeist viską. Nu, yra, nu, vyrai, nu, kaip bebūtų. Yra žmonės matę ir karšto, ir balto, ir juodo, ir karšto, ir šalto, blem. Gerai pasakiau? Bet dar vienas pagalvojau. Nu, dar sakau. Nu. Žiūrėkit, o Lavarui nesiūlysit palikti vaikų jo prakarną kažkiek vaikų? Klausykit, buvo mintys tokio, žinot, nu, neišėkite, neiškant. Klausykit, aš jums pasakysiu, žinot, aš galvoju, dabar jau tą dalyką, nu, kažkaip gal ir jau vėlų būtų padaryti. Aš manau, jau, žinot, tas visas, bet mes tikrai kažką truputį darysim kitaip. Žinot, man kas įdomiausia, mes kas mėnesį viską darom kažkaip truputį kitaip. Mėnesis praeina, vėl mėnesis. Na, mes visada stengiamės surasti balansą tarp perimetro žaidėjų ir žaidėjų po krepšių. Turėjom iniciatyvą ir kontroliavom rungtynių eigą. Šaunuoliai prienų krepšininkai, nes šitoj padėtyje, kokioje jie dabar atsidūrė, jie tikrai žaidė neblogai ir kovėsi iki pat pabaigos. O mum pavyko solidžiai užbaigti šias rungtynes, nes mūsų didžiausia liga yra, kad mes išbarstom pranašumą ketvirtajam kelinį, bet šiandieną žaidėjus pagyrėjau, kad jie laikėsi disciplinos ir rungtynės užbaigėm taip, kaip priklauso. Naudodamasis progą noriu visus pasveikinti su Velykom ir palinkėti gražių švenčių. Ačiū treneriui ir komandai. Beje, o per šventęs turėjot gal kokį prieš šventinį pasibuvimą su komanda? Nu, pasibuvimai tai bus po sezono. Dabar reikia atlikti savo darbą, ko iš mūsų tikimasi. Grįžtant prie rungtynių, Vaidas Šepukaitis puikiai atliko savo darbą. Ko gero jūsų pergalės kalbės numeris vienas. Aš niekada nenoriu išskirti vieno žaidėjo, aš esu komandinio žaidimo šalininkas ir mūsų komandų kiekvienas žaidėjas turi apibrėžtas savo, reiškia, funkcijas ir šiandieną visi atliko daugmaž neblogai, šiek tiek mane gal liūdina tik tai klaidų skaičius, o šiaip, nežiūrint kai kurių kalnelių ir nuokalnių, tai rungtynės mes visai taip žaidėm neblogai. Taip, kad aš išskirti nieko nenoriu, noriu padėkoti visai komandai. Ne, mes specialios gynybos būtent jam mes neskyrėm, mes tik tai dengė Simas Jasaitis daugumoje didesnį laiko dalį ir labai gerai sutvarkė su savo pareigomis, savo, reiškia, atliko savo darbą. Mes paprasčiausiai nuo jo šiek tiek tik mažiau rotavom, o šiaip mes jokios specialios gynybos nerašėm. Na, man atrodo, dabar šitas klausimas jau yra išspręstas ir neverta prie jo grįžti. O ar buvo ten tyčinė bauda, tai aš jau rungtynių metu žinau, kad tai nebuvo tyčinė.
Žaidėjas paprasčiausiai prarado kamuolį ir stengiasi jį atsikovoti. Nu, o Vaitas išbėgo jam už nugaros, jis net nematė gėjo. O Skučas yra kovotojas, tai nuo pirmos iki paskutinės minutės kovoja, to šito iš jo negalėjo atimti. Ir aš jau rungtynių metu žinojau, kad taip nebuvo, tikrai buvau įstikinęs jau rungtynių metu. Treneri, bet, sakykime, Šaro vertinimu, jis ir dabar netgi pasakė, kad nepaisant to, ką pranešė LKL-as, jis žino, kad tai krepšinėje būna tyčia daromos pražangos. Kodėl, tarkime, jūs nieko nuo savo klubo nekalbėjote apie Pauliaus Jankūno pakištą koją, Kšištofui Lavrinovičiui ir panašiai? Todėl, kad aš manau, kad vyr treneriui tai yra nesolidu ir aš geriau kalbėsiu apie žaidimo niuansus, o ne apie teisėjavimą, ne apie kitų žmonių kažkokius tai interviu, aš nekomentuosiu komentarų, kurie vyksta, reiškia, po rungtynių ir aš paprasčiausiai noriu išlikti solidžiu. Ir aš dar vieną klausimą apie tą istoriją, nes tai buvo bene apkalbamiausia komanda praėjusią savaitę Lietuvoje ir konkrečiai Žygimantas Skučas pirmu numeriu. Kaip šitam žaidėjui sekasi psichologiškai tvarkyti su tokiu neigiamu dėmesiu ir kokį jūs jį šiandien matėt po viso šitos lavinos? Aš manau, kad tai paliko pėtsaką be abejonės. Ir jaunas žmogus yra neteisingai apkaltintas ir neteisingai, reiškia, pasmerktas. Ir ta šleifas po šito rungtynių dar ilgai temsis. Aš jį perspėjau iš kart po rungtynių, kad tai bus. Žmogus jaunas, jam reikia laiko, kad jisai sutvarkytų su savo emocijom ir yra įtų toliau žiūrėtų į priekį. O jo žaidime irgi atsispindi šitas nervingumas? Be abejo, be abejo. Be abejo, ir šiandien padarė tokių klaidų, kur neturėtų daryti, bet aš turiu omeny ne tik, reiškia, žaidybinės klaidas, bet ir padarė ir taktinių klaidų, gynybos ir polimo dėl to, kad žmogus legia, ir tai yra natūralu. Žinot, veteranui būtų nemalonu, o jisai yra toksai dar, skaityčiau, prie jaunų žaidėjų, jam kiek 25 rytai. Nelengva žmogui.